Dauguma keliautojų, važiuodami vaizdinguoju Panemonių plento Jurbarko link, akimis ieško išlikusių senosios istorijos pėdsakų. Tik 10 kilometrų į vakarus nuo Jurbarko, dešiniajame Nemuno krante įsikūrę Smalininkai, iš pirmo žvilgsnio regis nieko nesiskiria nuo kitų rajono vietovių. Ir visgi, istoriniu požiūriu tai visiškai kitoks kraštas. Būtent ties Smalininkais buvo vokiškosios Lietuvos dalies, mažosios Lietuvos rytinė riba. Mintimis grįžkime į tolimą praeitį. Bene pusantro amžiaus trukusios kovos tarp Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir kryžiuočių ordino dėl Nemuno žemupio baigėsi 1422 metais, kai buvo pasirašyta Melno taikos sutartis. Lietuviai prarado dešinįjį Nemuno krantą iki Žiočių. Nuo Šventosios upelio įtekančio vos kilometras aukščiau Smalininkų, siauras 145 km ruožas liko kryžiuočių rankose. Šventosios upelis tapo savotiška Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir ordino sienos riba. Dalis vakarų žemaičių ir aukštaičių tapo kitos valstybės gyventojais. Tačiau abiejose sienos pusėse gyveno lietuviai, kurių kultūrai turėjo įtakos ir svetimšalių papročiai ir gyvenimo būdas. Vėliau ši buvusios vakarų Žemaitijos dalis, dabartinis Klaipėdos kraštas, su visa Prūsija buvo vadinamas Prūsų Lietuva, Mažąja Lietuva. Jos gyventojai, evangelikų liuteronų tikėjimą išpažįstantys lietuvininkai, per ilgą ir sudėtingą istoriją stengėsi nepasiduoti germanizacijai, sugebėjo išsaugoti savo tarmę, papročius, gyvenimo būdą, pasaulėjautą, sukūrė savitą kultūrą. Taip, ištisus 500 metų niekas nepajėgė pakeisti anuomet nustatytos ribos, ilgam padalinusios senųjų baltų žemes į Mažąją ir Didžiąją Lietuvą. Dabar senąją Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir ordino sieną mena Smalininkų girininkijoje iškilęs tautodailininko Vaclovo Dubikalčio kūrinys. Sieną žymintis griovys ir sampilai iki šiol neblogai išlikę. Melno sutartimi nustatyta Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valstybinė siena 2008 metais įtraukta į Lietuvos Respublikos kultūros vertybių registrą. Prie Nemuno svarbiausio vandens kelio žmonės gyveno nuo seno, tačiau tiksli Smalininkų įkūrimo data nėra žinoma. Pasak istorikų, 16 amžiuje Karšuvos girios pakraštyje įsikūrę žmonės iš pušų kelmų degė degutą arba smalą. Smalos degėjai buvo vadinami Smalininkais, o kur apsigyvena tam tikro verslo žmonių, dažnai atsiranda ir toks vietovardis. Melno sutartis lėmė tolesnę Smalininkų, jau kaip pasienio gyvenvietės plėtrą, čia buvo sukurta visa ekonominės kontrolės sistema, dirbo daug muitinės tarnautojų, sargybinių. Per ilgus gyvenimo šimtmečius pasienyje susiklostė savitos gyvenimo tradicijos, klestėjo kontrabanda, plėtojosi pasieniui būdingi verslai. Aktyvų prekybinį miestelio gyvenimą mums mena senoji Smalininkų muitinė, kurios veiklos laikotarpio miestas prie Nemuno buvo pilnas gyvybės. Netoliese stovėjo baidokai, garlaiviai, šurmuliavo lietuvininkų, žemaičių, vokiečių, rusų, žydų šnekos. XIX amžiaus viduryje, lietuviškosios spaudos draudimo metu, per Smalininkus ir jų apylinkės ėjo knygnešių takai. Nebūdami pavojų, knygnešiai iš Rytprūsių nešė lietuviškas spausdintas knygas ir jas platino. Tuos laikus puikiai iliustruoja Mažosios Lietuvos Jurbarko krašto kultūros centro parengta turistinė edukacinė programa Smalininkų Parubežio knygnešių gadynė.
XIX ir XX amžiuje miestelis prie Nemuno augo ir klestėjo. Štai 1811 metais buvo atidaryta Nemuno vandens matavimo stotis. Išlikę XIX amžiaus pabaigos akmeniniai laiptai naudoti vandens lygiui matuoti, vėliau pastatytas stebėjimo bokštelis. Vandens matavimo stotis nacionalinės reikšmės objektas. Ji unikali ir dėl turimų nuotėkio duomenų. 2006 metais Smalininkų uosto statinių kompleksas įrašytas į kultūros vertybių registrą kaip turintis istorinę, inžinerinę ir kraštovaizdžio vertę. Miestelėnai juokauja, kad žaisdamos ant akmeninių laiptų užaugo kartų kartos. Jaunimas ten skiria pasimatymus, žmonės eina pasigėrėti Nemuno, laukia ledonešio, džiaugiasi pavasario ir vasaros grožio rudens spalvomis. Reikšmingas XIX amžiaus vidurio įvykis – žiemos uosto prie Nemuno prieplaukos įrengimas. Intensyvėjant laivybai ir atsiradus garlaiviams, šio amžiaus pabaigoje uosto pylimas buvo paaukštintas ir pailgintas, išgrįstos krantinės. Iki šiol išlikę žemėje įtvirtinti masyvūs metaliniai žiedai, prie kurių pririšdavo į žiemos uostą užsukusius laivus ar atplukdytus sielius. Smalininkai garsėjo ir kaip laivų statybos centras. Įdomią šio krašto istoriją mena ir daugybė kitų objektų. 1902 metais nutiestas 56 km ilgio siaurasis geležinkelis Pagėgiai Smalininkai. Tada kelionė siauruku užtrukdavo net pustrečios valandos, mat traukinukas pukšėdavo vos 20 km per valandą greičiu. Po antrojo pasaulinio karo siauruko neliko, tačiau tebėra grindinys, vedantis nuo uosto krantinės į buvusią siaurojo geležinkelio stotį. Geležinkelio stoties pastatas jau pamažu nykstantis raudono mūro, vokiško stiliaus statinys su mezoninu. Dabar tai gyvenamasis namas. Smalininkų kraštui būdinga savita mažosios Lietuvos architektūra deja negailestingai naikino laikas ir žmonių požiūris, tačiau dabar aktyviausi bendruomenės žmonės deda pastangas išsaugoti ir atkurti išlikusią autentiką. Atsiranda galimybių restauruoti ir senosios architektūros pastatą, kuriame įsikūręs Mažosios Lietuvos Jurbarko krašto kultūros centro Smalininkų skyrius. Šiame pastate prieškariu veikė Klaipėdos krašto lietuviška pradinė mokykla, o po karo iki pat 1983 Smalininkų vidurinė mokykla. Akvilė atsimeni, kai mes kažkada šitoj klasėje kalbėjom ir svajojom, kad galėtų atsirasti suolai ir atspindėti tą mažos Lietuvos mokyklą. Dabar mes turim. Apskritai kultūros centras, mano nuomonė, bet kuris būtų jis be bendruomenės yra niekas, be žmonių, kurie dirba šalia. Ir galbūt kultūros centrų ta vizija yra dirbti toje vietoje ir jungti bendruomenę. Džiugu, kad šitam pastate įsikūręs kultūros centras yra gyvybingas, kur apjungia visas mūsų miestelių institucijas. Bendradarbiaujam visose srityse, padedam vieni kitiems. Tikrai smagu įgyvendinus savo sumanymą. Ir jauniems, ir seniems įdomu dalyvauti teatralizuotame pradžios mokyklos klasės atidaryme, mokytojų Anso ir Gertrūdos pamokoje. Senųjų vietinių gyventojų palikuonių regione beveik neliko, bet iki šiol saugomos kultūros vertybės. Štai Anšvenčių kaime stovi seniausiems lietuvininkų kaimams būdinga Meškaičių sodyba. Ji unikali ne tik dėl architektūros. Čia užaugo ir tapė jokiose meno mokyklose nesimokiusi iškili Mažosios Lietuvos dailininkė Lidija Meškaitytė. Sodybą paveldėjusi Onutė Burneikienė po menininkės mirties puoselėja unikalią sodybą, stengiasi ją išlaikyti tokią, kokia buvo menininkės laikais. Siekiant pagerbti talentingos kūrėjos atminimą, Smalininkų pagrindiniai mokyklai suteiktas Lidijos Meškaitytės vardas. Smalininkų bendruomeniai rūpi išsaugoti ir senasias evangelikų liuteronų kapinaitės,
kurios pagal savitus krašto papročius šimtmečiais formavosi kone kiekviename mažosios Lietuvos kaime. Stengiamasi surinkti sklaidytą informacinę medžiagą, apeiti dar nelankytas kapines, užfiksuoti išlikusius paminklus ir jų įrašus, krašto istoriją sudominti moksleivius. Mes pasidalinam į grupės su vaikais ir važiuojam, nuvalom kitus samanas, išgrėbiam tuos, jeigu šakų surinkę, tai vėlgi tam tikras yra vis tiek išsaugojimas, atvalymas, paminklo ten atkasi, aptverta, tai yra sutvarkyta. Čia Smalininkuose irgi yra tvarkoma, bet pavyzdžiui, jeigu ateityje galvojant apie bendradarbiavimą, pavyzdžiui, kodėlgi ta diena, kada jūs važiuojate, yra vaikai, kurie iš tikrųjų domisi juos paimti, vien dėl to, kad jie matytų, kaip tai yra rašoma, daroma, jie gali būti asistentai, bet ta pamoka didžiulė yra ir galima taip ir bendradarbiauti. Kad būtų noras kažką daryti ir suprantat, kai ateina noras iš apačių, reiškia, kažkokią tai iniciatyvą, tvarkyti, arba fiksuoti, ar dar kažką, aš manau, kad išaus visą laiką atsiras priemonių. XIX amžiaus pabaigoje statyta Smalininkų evangelikų liuteronų bažnyčia. Deja, neišlaikė istorijos negandų. Ją simbolizuoja miestelio centre iškilęs paminklas. Negausi evangelikų liuteronų bendruomenė dvasios ramybės semėsi daugiau nei prieš 10-metį atidarytuose maldos namuose. Didžioji Smalininkų bendruomenės dalis išpažįsta katalikų tikėjimą. Pamaldos, religinės šventės vyksta Švento Juozapo bažnyčioje, įkurtoje dar prieš Antrąjį pasaulinį karą. Ir šiandien Smalininkai išskirtinis miestas. Ir ne tik dėl pagrindinę Nemuno gatve daugiau nei kilometras besitęsiančios įspūdingų ąžuolų alėjos, vienintelis tokios Lietuvoje. Turbūt todėl, kad čia gyvena darbštūs, kūrybingi ir išsilavinę žmonės. Smalininkiečiai vieni pirmųjų rajone susibūrė į bendruomenę ir ėmė įgyvendinti miestelį keičiančius projektus, aktyvinti kultūrinį gyvenimą. Vykdo daug veiklų, tačiau viena iš tokių veiklų, kurios mūsų yra gal pagrindinės, tai projektų rašymas, finansų pritraukimas. Daug yra nuveikta gerų darbų. Pastatytos 2 vaikų žaidimo aikštelės, suremontuoti sporto aikštynai, sporto salė. Iš tikrųjų, galėčiau vardinti ir vardinti. Tai nėra taip paprasta ir lengva, bet mes labai džiaugiamės kiekvienu, nors ir mažiausių rezultatų pasiektų, nors ir mažiausia talka, nors ir mažiausių darbų, kurį padarom kartu. Ir džiaugiamės kiekvienu atėjusiu žmogum. Stengiamės bent jau kelti tą sąmoningumą, kad tas kraštas yra mūsų ir kad mes privalome jame kurti sąlygas arba kurti gerbuvį, kad mums patiems būtų geriau čia gyventi. Tradiciškai kiekvieną savaitę aktyviausi bendruomenės nariai renkasi prie kavos puodelio aptarti aktualius bendruomeninio gyvenimo klausimus. Gražus bendruomenės iniciatyvos pavyzdys – Smalininkų parkas. Belieka tik džiaugtis išsaugotų Nemuno slėnių, naujomis parkų ir miesto erdvėmis, papuoštomis ąžuolinėmis skulptūromis. Smagu, kad alėjos ąžuolai, nupjauti dėl senumo, toliau gyvuoja meno kūriniuose. Nuo Smalininkų neatsiejama technologijų ir verslo mokykla, įkurta prieš 60 metų kaip žemės ūkio mechanizacijos technikumas. Visus tuos dešimtmečius ji buvo ir tebėra Smalininkų krašto žinių ir kultūros židinys. Šią mokslo ir žinių kalvę baigė beveik 9,5 tūkstančio absolventų, tarp kurių yra daug Lietuvai nusipelniusių žmonių. Žalia rūta kūrimas įkvėpė mokyklos dizaino ir modeliavimo studijos merginas naujoms idėjoms. Glaudus mokyklos pedagogų ir moksleivių bendradarbiavimas duoda puikių rezultatų. Gimsta naujų idėjų, įgyvendinami ES finansuojami projektai, vyksta aktyvus kultūrinis gyvenimas. Smalininkai sportiškas miestas. Čia dažnai vyksta rajono ir apskrities sporto renginiai, vasaros stovyklos.
Sutvarkyti aikštyną ir sporto aikštelės dažnai lemia ne tik naujų sportininkų kelią į Olimpą, bet ir sudaro sąlygas sveikai gyventi. Smalininkų kartodromą ypač pamėgo greičio aistruoliai. Tai vienas geriausių atvirų kartodromų Lietuvoje. Jame dažnai vyksta įvairaus lygio varžybos, nuo ankstyvo pavasario iki vėlyvo rudens treniruojasi daugybė komandų, vasarą organizuojama moksleivių kartingo stovykla. Jau daugiau nei 20 metų gyvuoja Smalininkų žirgynas, įkurtas žirgų sporto entuziastų Irenos ir Ovidijaus Janavičių. Aistrą žirgams paveldėjo ir dukros Iveta bei Gaudenė. Į žirgyną gali užsukti norintys išmokti joti ar lankyti treniruotes. Vieni čia atvykstantys pajudinėti nori terapijos, kiti atsipalaiduoti po dienos darbų, dar kiti tiesiog pasportuoti ar išbandyti naują pojūtį. Ir visgi šiandien Smalininkus labiausiai garsina Senovinės technikos muziejus, kurį 2004-aisiais įkūrė inžinierius Justinas Stonys, tikriausias kolekcininkas iš pašaukimo. Sveiki Dievi, visiems sakau labą dieną. Visi jauni, gražus. Geriausi Respublikos vairuotojai čia susirinkti. Geriausi vairuotojai, ne? Tai va, džiaugiuosi, kad jūs čia atsiradot, džiaugiuosi, nes aš ir anksčiau vėliau su to buvau susijęs šiek tiek. Dabar pačioj pradžioj, žinokit, ką mes rodom? Šiek tiek žemės technikos turim, spausdinimo technikos, kino foto technikos turime, fotoaparatų senoviškų, buities technikos, radijo panašiai. Faktiškai visos sritys, tik neturime militaristinių daiktų, tų mes neturim. Kas taip traukia žmonės užsukti į šį išskirtinai gyvybingą muziejų? Matyt, ne tik gausybė įdomių eksponatų, bet ir noras susitikti su pačiu muziejaus įkūrėju, charizmatiškuoju Justinu Stoniu, žavinčiu erudiciją, mokėjimu bendrauti, puikiu humoro jausmu. Įdomu, dėlė jis yra dizelinis, dvitaktės dizelis. Jūs puikiai žinot, dvitaktės dizelis, kas yra, bet jis turi 16 vožtuvų. Tai čia biškutį sunku patikėti, dvitakčiai neturi iš viso. Jūs galvojat, kad pamatysit lėkštelinius, a ne? Ne lėkštelinė, čia yra klavišiniai kai karmoštės. Čia yra kai karmoštės vožtuvai, klavišiniai, matot. Vadinasi, dvitaktis. Jis turi tepimo sistemą, matysim variklį be tepimo sistemos. Va tepimo sistema. Tabaką perpilį tepalo, čia yra tokie stikliukai, operatorius vieną žiūri, kai lašėtų. Įsivaizduokit. Ir va patenka į cilindrą, patenka alkūnį veliną, va eina vamzdukai. O čia yra starteris to vietoje, o čia starteris. Įstato lėtlempį tą vietą, žinot, paršuskus vilina. Tokias lėtlempės būna. O čia įstato tą vietoj, pakaitina, pasuka ratą ir užveda. Labai primityvu. Nu, čia yra rusiškas faktiškai. Bet jis kopijuotas, aiškiai matosi nuo angliškų. Sunku išvardinti Justino Stonio nuopelnus. Filosofijos mokslų daktaras, pedagogas, išradėjas ir racionalizatorius, knygų autorius ir bendraautoris, tarptautinio mokslinio techninio konkurso laureatas. Jis sukonstravo ir patobulino nemažai įrengimų, mašinų ar prietaisų ir už tai gavo net 183 racionalizatoriaus autorinius pažymėjimus. 2013-aisiais Justinas Stonys buvo apdovanotas Jurbarko rajono savivaldybės ženklu už nuopelnus Jurbarko kraštui. Iki šiol muziejininkas palaiko glaudžius ryšius su Lietuvos akademinė bendruomenė, aukštosiomis mokyklomis ir mokslinių tyrimų institutais, turi bendrų veiklos planų. Dabar Senovinės technikos muziejuje sukaupta daugiau nei 22 000 eksponatų. Per metus jie aplanko per 5 000 lankytojų, tarp jų daug užsieniečių, ypač mažosios Lietuvos krašto nepamirštančių vokiečių. Daugelį eksponatų Justinas Stonys ieškojo ir pirko Lietuvoje, nemažą dalį gavo dovanų. Muziejuje sukaupti ne tik senovinės technikos pavyzdžiai, bet ir vertinga mažosios Lietuvos krašto praeities istorinė medžiaga. Sakoma, kad kolekcionuoti tai ne tas pats, kas rinkti ar kaupti. Kad žmogus taptų kolekcininku, reikia daug motyvų. Dabartiniu metu jisai susibazavęs yra į muziejų. Jis yra kaip kūrybinis mokslo darbuotojas, gabus.
tai jis vysto muziejų. Ir gana tikslingą kryptį yra paėmęs su savo specifika atspindėti kai ką mokslą atspindėti ir stengiasi padaryti mokslo naujovės parodyti, kad tie objektai būtų veikianti, kad tai būtų ne tik tai muziejus pasižiūrėti, kad būtų muziejus ir kaip mokomoji priemonė veikiančius objektus, kad jaunimą, moksleivius uždegtų mokymuisi, kūrybiniam darbui, veiklai. Tai va šitokia jo veikla yra labai naudinga. Techninė kūryba man buvo nuo senų laikų įdomus dalykas. Aš prisimenu savo tėvus, esu gimęs Tauragės rajone Kalniškių kaime, kad jie turėdavo daugoką knygų. Mano sąmoningo gyvenimo pradžia prasidėjo pas senelius Tauragės rajone Lylavinų kaime. Ten aš mačiau, supratau, kas yra materialus kultūros paveldas. Nuolat laukuose banguodavo linų pievos didžiausios, būdavo tokios talkos vadinamos linaminiai ir visą laiką taukšėdavo staklės namuose. Buvo audžiama, iš vieno audžiama. Mama mano buvo 14 dukra visų vaikų tarpe ir tėvas visus išleisti. Tai mano buvo pradžias tokios susitikimas su materialaus kultūrų paveldu. Vėliau pas tėvus, prasidėjus kolektyvizacijai, mačiau neįprastų dalykų. Įsivaizduokit, prasideda kolūkis ir atsiradęs naujas kolūkio pirmininkas nori parodyti savo išmonę. Iš visų kaimų, absoliučiai iš visų žmonių, atima viską, kas yra žemės inventorius, įrengimai, malūnai, gyvuliai ir viskas suveža vieną vietą. Milžiniškas laukas, mes gyvename kolūkio kontoroje, suverstas iš tų atimtų daiktų. Mūsų kaimo vaikai didžiausias atradimas. Einame per tas ekspozicijas, kabutėse, ir žiūrim. Žmonės, kurie viską tą prarado, jie verkia, o mums nepaprastai įdomu. Tai mes pamatėm vienoje vietoje, ką reiškia būti daug technikos primityvos, senoviškos, bet labai įdomios. Ir pas tėvus buvo biblioteka. Karo metu kariai, nežinau kurios pusės kariai, bet degino laužasčių, tačiau dar yra likę. Daugokai yra likę. Šiuo metu tėvų palikimas yra muziejuje. Tarp kitko, įdomumo dėliai, mama asmeniškai neturėjo bibliotekos, bet ji man rašydavo laiškus, mokantis aukštoje mokykloje, rašydavo laiškus į armiją ir taip rašydavo laiškus, viskas yra išsaugota. Tai yra visi rūpesčiai kaimo, visi nuotykiai, visi įvykiai, viskas yra išklota, absoliučiai parašyta. Tėtis paskutiniuosius 3 metus, prieš išeidamas iš gyvenimo, gulėjo lovoje ir mano prikalbintas rašė atsiminimų knygą. Mūsų senelis vienas yra dalyvavęs Pirmame pasauliniame kare. Jo visi įspūdžiai, nuotykiai, viskas yra išklota tėvo. Šiuo metu yra parašyta knyga, aš tėvo žadėjau, kad išleista bus, ji dar neišleista. Ji yra muziejuje, rankraščio pavidale. Tai yra tokia pradžia, kur teko susipažinti su knygom, su laikraščiais senoviškais, su senoviškais daiktais. Baigus studijas, aš mokiausi padidintą stipendiją ir buvo pirmenybė man rinktis, kur noriu. Vietų buvo gal 1,5 karto daugiau, negu kad mūsų buvo. Mūsų buvo 120 vaikinų ir vieną merginą įstojom, apie 80 baigėm. Tuo laiku buvo mada braukt, karpyt, kad kuo mažiau liktų. Žiūrim, Tauragės grūdų gamyklą. O, malūnininkus, neįdomu. Kažkur kitur, neįdomu. O čia į Smalininkų technikumą dėstytojų. O, dėstytojų. Smalininkai, tai čia yra mano tremties vieta kabutėse. Iš pradžių sakė vietiniai gyventojai, kuris esate tėjūnai. Žemas toksai čia pavadinimas. O po tam tikrų laiko jau pasakė, kad mes esame ateiviai. Tai jau geriau jau. Jau biškutėlį pakėlė mūsų statusą, o dabar sako, kad mes esame jau tikri čia piliečiai ir mumis džiaugiasi. Kai reikia žmonėms kažką pasakyti, kuris gyvena, sako, prieš muziejų, už muziejaus, šalia muziejaus. Muziejus jau būna, nesako, prieš bažnyčią, už bažnyčios, nes tos bažnyčios tai visur jų yra. O muziejų tokių tai biškutį rečiau šiek tiek yra. Jau
kai ateina smaltiečiai muziejų ir atvažiuoja jų giminės, jie ateina apsirengę su kostiumais, kostiumuoti. Man jų net pažinti, tik veidas rodo, kai jis yra. Vienu žodžiu, smaltiečiai didžiuojasi to. Justinas Stonys – idėjų žmogus, turintis ambicingų planų ir siekintis juos įgyvendinti. Žinoma, svarbu, kad yra ir pagalbininkų. Vienas iš Justino Stonio tikslų – siekti, kad ateityje muziejaus lankytojai galėtų ne tik apžiūrėti eksponatus, išklausyti pasakojimo apie juos, bet ir patys išbandytų, kaip įrenginiai veikia. Amatų demonstravimas tik viena iš muziejaus edukacinių veiklų. Naudojant muziejaus eksponatus galima pademonstruoti net 34 senovinės gamybos technologijas ir 19 amatų. Netrukus bus įrengtos atskiros ekspozicijos – bitininkystės, medžio apdirbimo, šaltkalvystės, spaustuvės, namų ūkio ir kitos. Lankytojai galės rinktis jiems įdomiausią. Žinia, ne kiekvienas žmogus gali būti bitininku. Tam reikalingas pašaukimas. Bitės Justino Stonio aistra, tad per ilgus metus sukauptą patirtį jis mielai perteikia bitininkyste besidomintiems muziejaus lankytojams. Bitininkystės amatas yra vienas iš senoviškiausių lietuvių amatų. Pačioje pradžioje buvo vadinamai medžioklinė bitininkystė, paskui atsirado drevinė bitininkystė, iš po to kelminė ir pastaraisiais metais, pastaruoju laikotarpiu jau yra vadinamoji rėminė bitininkystė. Bet taip pat ji kinta, priklausomai nuo laiko, nuo pasiekimo, nuo mokslo pasiekimų. Mūsų šitoje aplinkoje yra demonstruojamas, rodomas lankytojams bitininkystės amatas, tačiau aš turiu priminti, kad bitininkystės amatas mokykloje neišmokstamas. Čia galima tik susipažinti ir minimaliai. Mes parodysim Dadano avilio normalų bitininkavimo būdą, parodysim vadinamąjį siaurarėmį bitininkavimą, kuris yra atliekamas daugiaaukščiuose aviliuose su magazininiais arba meduviniais rėmeliais. Ir parodysim labai tokį įdomų, unikalų dalyką, kur bitininkai jo gal ir nežino dauguma, kaip reikia imti ruošti nuodus. Dabar su manim čia kartu yra jaunoji bitininkė, labai perspektyvi bitininkė, jaunoji Angelina, mūsų muziejaus darbuotoja, ir mes kartu su jie čia pamėginsime tą viską parodyti. Muziejuje bitininkaujama yra Dadano aviliuose, taip pat yra ir siaurarėmiai aviliai, kurie yra sudėti bitidėje, bičių namelyje. Be kalto, dūminės ir šluotelės bitininkas į bityną eiti negali. Tai pagrindiniai bitininkavimo įrankiai, be kurių nei vienas bitininkas neapseina. Štai lubelės, namelio, na štai, pažiūrėsime, ką bitelės veikia. Šiuo metu mes matom čia ant avilio iš avilio 100 rėmo, jis vadinasi... Motinėlė vaikšto. Motinėlė vaikšto. Motinėlė vaikšto, dedame į vidų, motinėlė vaikšto. Gan greitai. Na, kokia laimė. Pirmą kartą pamačiau motinėlę vaikštančią. Čia retas atvejis, žinot, yra. Ji būna labai paslaptinga. Na štai. Šeima nusiteikusi darbingai. Medučio įsinešę. Vakutėse blizga medus. Bitės sveikos, darbščios, energingos. Aplankėme, apžiūrėjome, vėl uždedame namelio lubas, kad bitėm nebūtų šalta, uždangstome. Pavasarį pagalvės dedamos, nors šalčio nėra, nes perai, tai yra bičių būsimieji vaikai, yra labai jautrus atšalimam. Ir mes šitą žinome ir šiek tiek labiau apklojame. Čia yra pas mūsų aviliai jau nestandartiniai, čia iš tokių mažų korpusėlių jie yra padaryti, vadinamieji siaurarėmiai. Ir mes, jeigu imsime nuodus dabar, tai ant šitų rėmelių, o čia mes galime ištraukti vieną, pažiūrėti,
o čia rėmelis yra standartinis, jis yra jau senas, pernykštis yra. Jis yra pilnas bičių ir viršuje, iš viršaus mes dedam specialų aparatą. Tas aparatas, aš truputį paversiu ir parodysiu, tas aparatas turi savyje išvarstytų daug vėlučių su viduje įdėtais stiklais. Pro tas vėlutes yra leidžiami elektros impulsai specialaus generatoriaus pagalba. Ir bitės papildomos iš šito korpusėlio ant šito stiklo su vėlom, su kojytėm prisiliečia prie vėlų skirtingų vietų ir jas veikia elektros įtampa. Pro jas tam tikrą prasme teka mažytė srovė. Jos yra sudardinamos ir savo užpakalio galiukais jos ant stiklo išleidžia nuodus, gelia. Ir tie nuodai papuolę ant stiklo, jie sušlapina visą tą stiklą ir jie pradeda labai sparčiai džiūti. Išdžiūva iki miltelių pavydalo labai staigiai per 14 minučių. Dabar aš praktiškai rodau, kaip tas darosi. Vadinasi, čia mes pradarom avilį, uždedame tą kasetę su šitom vėlom ir su stiklais, bet žinoma taip pat pradės plūsti viršų. Jokių būdų čia nenaudojama yra dūminė. Jeigu dūminį naudotume, bitės prisisirbė medaus ir su medum patektų, su maudais patektų ir medus. Ir dedame ant viršaus rėmą įvėlintą, kad bitės nepabėgtų. Ir va štai, įjungimo aparatą. Aparatas yra įjungiamas, bitės papuolė ant šitų vėlučių ir juos atiduoda savo nuodus. Labai įdomi technologija, tų technologijų yra labai daug bitininkystėje. Naudojamimas šitas žiedadulkių rinkimas, donelės ėmimas, galų gale yra technologija kaip ir pitį rinkti, tik pitį, ne medų, bet ir jį, yra metodai tokie. Muziejuje sukaupta senovinė medžio apdirbimo technika labai įdomi šios srities specialistams, ypač miškininkams. Juk tuoj už Smalininkų stūksanti neaprėpiama Karšuvos giria visais laikais rengė ir maitino šio krašto žmonės. Lietuvių liaudies kultūra yra labai glaudžiai surišta su medžio apdirbimu, su miškais, su medienos apdirbimu. Mes čia matome įrenginį, kuris vadinasi medienos pjovimo gataris, tai yra kur pjauna mediena. Ir jis gamintas yra Rusijoje, prieškarinis arba taip pat po karo gamintas, labai senoviškas. Vadinasi, medžiai čia tvirtinasi į tam tikrus vežimėlius, o aš dabar čia šalia tų vežimėlių stoviu. Ir rastas yra mes stumėmės į pjūklą, rėminį pjūklą, kuris laksto aukštyn žemyn. Čia šiuo metu rėminį pjūklą yra šimti, jie yra suguldyti, mes ruošiamės restauravimui viską. Ir įėjęs rastas į vidų, jis yra pjaustamas į atskiras dalis, priklausomai nuo to, kokie atstumai yra tarp pjūklų. Tai va, čia yra toksai senas, senoviškas principas, bet jis yra jau visiems žinomas. Nes jis yra palyginus nesenas, maždaug 100-metis toksai principas, jau yra kaip 100 metų yra praėjo. Žymiai senesnis principas yra, kai yra pjaunami rąstai į lentas ir kitus gaminius, stovint šitiem pjovėjam arba dročiam ant specialių padarytų ožių. Mes dabar stovim prie senoviško įrenginio, kuris galima pavadinti lentpjovę. Čia dirba du darbininkai, jie vadinasi dročiais. Dročiai, vienas pjūklininkas aukštai stovi, kitas žemai, yra pažymėta linija tiesaus pjovimo virš rasto, viršutinis reguliuoja tą visą procesą, o apatinis tempia. Rastai gali būti bet kokio storio, galima pjauti iš bet kokios medienos tą viską. Jie yra užkeliami specialia įranga. Aš ją truputėlį pamėginsiu parodyti. O tas įrenginys. Tas įrenginys paprastai statomas yra ant žemės tokiu kampu, kojų pagalba. Įstatoma rankena čia į vidurį įstatoma. Ir ta rankena šveitojant aukštyn žemyn yra specialūs varžtai, jie perstatomi yra. Ir tokiu būdu šveitojant su ta rankena, rastas už šito kablio kyla į viršų. Tas įrenginys senoviškas ir jų Lietuvoje yra labai mažai likę. Neseniai uždarius nuo 1949-ųjų Jurbarke veikusią spaustuvę, Justinas Stonys įsigijo veikusią iškiliaspaudę spausdinimo mašiną, tygelį, kasų realų su šriftais, kitą įrangą ir netrukus galės muziejaus lankytojams pademonstruoti senovinę spausdinimo technologiją.
Jam talkins buvusi ilgametė Jurbarko spaustuvės darbuotoja Valerija Matakienė. Laikraštis buvo renkamas iš atskirų literų rankomis. Tada, kada jau surenkame mes visą šitą tekstą laikraščių, antraštė surenkamos iš atskirai iš tų literų, sumontuojama į puslapius ir paruošta būna spausdinimui. Jau spausdinimui į šitą naudojama plokščia spaudė. Forma yra, kurią mes norim atspausdinti, yra pritaisoma čia, pritvirtinama ant mašinos talerių ir talerių judant, jisai juda pirmin atgal, sukasi šitas mašinos velenas. Ir popieris, kada yra čia jau padėtas popieris šitoj vietoj, kada taleris pavažiuoja čia, velenas sukasi ir prispaudžia popierį, prispaudžia prie formos. Ir tada jau gaunasi mum atspaudas atspaustas. Čia yra kasose išdėstytos literos. Ir rinkėjas, kada rinkdavo, reiškia, tą literą paima, specialus yra kampainis sudėti ir sudeda iš jų po vieną žodį. Čia yra paruošta blankas spausdinimui. Ir jau eilutės yra surinktos ne rankiniu šriftu, ne po vieną literą, o surinkta viskas valinotipinėm eilutėm. Ir yra sumontuotas iš tų tarpinių elementų ir iš iškiliųjų, reiškia, spaudos elementų. Raidė, ta, kur ten literos, o čia yra jau matrica raidė. Ir paspaudus klavišą, kaip rašomosios mašinėlės, mums iš magazino, va būtent iš čia iškrinta šitą literą. Ir mes kokį norim tokį žodį, surenkam eilutę, ištisą eilutę. Jau čia linotipo surinkta eilutė. Ir iš tokių būdų sudedamas laikraščio skiltys, ar tai blakinės produkcijos, ar kitos kokios smulkios spaudos. Kai buvo pradėtos spausdinti knygos, o vėliau ir laikraščiai, žmonėms atsirado didelė būtinybė turėti ir namuose kažkokį mechanizmą, kuris padėtų jų buityje, kad jie galėtų taip pat spausdinti. Ir štai atsirado spausdinimo mašinėlės. Pas mūsų muziejuje yra viena iš pirmųjų spausdinimo mašinėlių, kuri vadinasi pusiau skritulinė. Čia yra tekstas užrašytas pasaulinio lygio spausdinimo mašinėlė, anglų kalba, 1886 metų. Šiek tiek vėliau atsirado klavišinė spausdinimo mašina. Štai aš rodau pirmąją klavišinę spausdinimo mašiną, ji vadinasi Underwood arba Underwood Standard. Atsirado reikmė, kad būtų raštai daudžinami. O vienas iš tokių daudžinimo aparatų yra senoviškas rotatorius. Tas rotatorius čia yra veikiantis. Jis yra maždaug 900 metų konstrukcijos, principas jo labai paprastas ir ypatingai paprastas. Ant viršaus po šito audeklo yra klijuojamas specialus popierius, ant kurio yra atspausdintas tekstas. Tas popierius turi savybę, kad pro spausdintos raidės vietą prasisunkia dažai. Apačiai paduodamas yra popierius ir tokiu greičiu, kaip mes sukame šitą rotatoriaus rankeną, tokiu greičiu prisispaudžia prie apačiai paduodamo popieriaus. Prasisunkia dažai, ant to popieriaus palieka atspaudą. Negalima sukti per greitai, negalima sukti per lėtai. Aš čia turiu 1932 metų vokišką atspausdintą laikraštį. Turbūt visi žinote, kad 1933 metais Vokietijoje pasidarė režimas tam tikras ir laikraščiai buvo jau prieš tai politizuoti. Atkreipiu dėmesį, parašyta Vokietija Liuksemburgas, futbolo komandos susitikimas 9-0, Vokietijos nauda, aišku. Jeigu būtų ne Vokietijos nauda, nebūtų tas laikraštis išėjęs. Nuo pat jaunystės Justinas Stonys domisi fotografija ir kinu. Jaunystėje kartu su bendraminčiais jis sukūrė ne vieną mėgėjišką filmuką. Tad nenuostabu, kad kino ir fototechnikos eksponatų muziejuje ypač gausu. Atsiradus fotografavimo menui, o to pačiu ir amatui, pasaulyje pradėjo atsirasti daug fotoaparatų. Bet tačiau pirmieji fotoaparatai yra ypatingi. Jie turi savo atskirą pavadinimą, tai yra Kodakas. Aš laikau šiuo metu Kodako fotoaparatą, čia nesimato didžiulių objektyvų ir yra jisai plačiajuostis, pakankamai geras aparatas, bet yra vienas iš pirmųjų. Konstruktoriai
sukonstravę tą aparatą, parinko specialiai tokį pavadinimą. Čia yra tam tikra istorija. Vėliau atsiradus Kodakui vystantis, jis jau atsirado dumblinis, nes prireikė, kad židinys, kad būtų ilgo židinio fotoaparatai, prašau. Ir va čia tos dumplelės objektyvą nuneša toliau nuo juostelės ir gaunasi labai geras ryškumas. Jis jau turi vaizdo ištiklį, turi diafragmą, turi išlaikymo mechanizmą. To, ko anksčiau visiškai nebūdavo. Dar vieną fotoaparatą Kodaką, čia mes turime tokį mažytį aparatą, jis yra skirtas jaunimui ir atitinkamai užrašytas yra. Taip pat jis turi visus tos privalumus, tik tai jis turi tokią savybę, kad jis neužima visiškai vietos, tos dumplytės susispaudžia ir jis yra patiškai prototipinis fotoaparatas. Kino ir foto amatai patiškai yra tos pačios kilmės. Darant nuotraukas daug kartų ant kino juostos, tam tikrų dažnių, galima išgauti kino efektą. Įdomu dėliai, čia pas mūsų matosi lentynoje padėta kino projektorius, kuris dar neturi savo markės, gamintas prieš Pirmąjį pasaulinį karą Vokietijoje. Kino tuo laiku dar nebuvo, tačiau kino efektą jau rodydavo. Įsivaizduokit, rodo tosai projektorius, sukamas ranka, elektros šaltinis jam nereikalingas, rodo ant sienos, kaip eina žmogus, kaip eina gyvulys, karvė ir panašiai. Ir visi būdavo labai patenkinti, matydami tokį stebuklą. Vėliau kinas vystėsi sparčiau šiek tiek ir jau mes matome 1932 metų kino projektorių, jau čia yra Čarlio Čaplino laikų. Filmai tuo laiku buvo rodomi begarsiai, garso nebuvo. Įdėti į kino juostą garsą buvo pakankamai sudėtinga ir to nepadarydavo. Matau čia pačioje kino projektorių 37 metų rusų gamybos. Jis yra begarsis, visiškai begarsis. Tuo laiku garsą duodavo salėje esantis akompaniatorius arba būdavo kitokiu būdu padaromas garsas. Ir šalia latviškas kino projektorius yra, Vefo gamybos. Latvių kino projektorius tuo pačiu metu jau yra garsinis. Čia ypatingas unikalus eksponatas, kuris Latvijos tą gamyklą, Latvijos konstruktorius iš tikrųjų išaukština. Kino teatruose būdavo specialūs kino projektoriai. Čia yra rusiškas kino projektorius, jis ilgą laiką dirbo Smalininkų žemės chemizacijos technikume. Šitokie projektoriai dirba greta du, vienas negali dirbti, jis yra 35 mm juosta veikiantis ir kol kino mechanikas vieną užtaiso, kitas prasisuka, vaizdas jau praeina, siužetas praeina. Čia yra pilname komplete rusiškas. Įdomu dėliai, prieš tai buvo kino projektoriai, prieš tai buvo KN11 matau, taip pat plačiai juostis yra kino projektorius. Jis taip pat buvo naudojamas faktiškai prieš šitą. Įdomu dėliai dar noriu priminti, nes čia matosi ir dar Ukraina viena, tai yra paskutinė Ukraina. Paskutinė Ukraina, kuri buvo išleista ir dabar šiuo metu jau tie projektoriai faktiškai yra jau nereikalingi. Jie jau yra negaminami. Mes ateityje planuojame edukacinių programų metu parodyti, kaip daromos tikros nuotraukos. Dabartinėme laikotarpyje visi fotografai, ne visai visi, bet panašiai, dauguma fotografai yra mygtukiniai ir jie nežino, kas yra ryškalas, kas yra popierius ir kas yra nuotrauka. O to labiau atsiradus mobiliuose telefonuose galimybės fiksuoti vaizdą, jie galvoja, kad nuotrauka tai yra vaizdas mobiliam telefone. Ne, tai ne nuotrauka. Gyvenimas juda į priekį, muziejus keičiasi, tampa aktyviu edukacijos centru. Žinoma, daugiausia dėmesio skiriama jaunimo akiračiui plėsti, jo kūrybinėms ir techniniams gabumams atskleisti. O Smalininkų jaunimu tikrai verta didžiuotis. Štai prieš keletą metų kelių pilietiškų Smalininkų jaunuolių iniciatyva gimė tradicija ant senojo uosto pylimo iškelti lietuvišką trispalvę. Vėliavą pakelti, ordinį nuleisti, garbinga pareiga suteikiama Smalininkų bendruomenės nariams už ypatingus nuopelnus. Vėliavą nuleidus, ji kaip garbės ženklas įteikiama saugoti pilietiškiausiam bendruomenės nariui. Smagu pasidžiaugti savo laimėjimais, juk susitelkusios Smalininkų bendruomenės pastangomis, užsidegimu ir ryžtu,
Išties nuveikta daug prasmingų darbų.